Sumokėkit mums algas. Mes dirbame, Baigit rėkti. O kodėl aš turėčiau jums mokėti, jeigu jūs nei vienas nedirbate? Вот я объясните это нашим голодным детям. Имкит, да, доктор. Мэтт норел поклаусти постирауте дел паскалу кооперативы. Не додам. Как ты не додат? Ну, не додам. Лейко клаусимас, когда банкрутосит. Мы не сирошим банкрутот. Не. Hello? Could you tell me where I could find the pig farm? Čia ta pačia vieta, kur mano tėvų žemė buvo. Aš galvoju nusipirkti šitą fermą. Visą panašau įsispėti. Čia mano vyras. Jeigu rimtai, ko tau čia reikia, ką? Laimingas jūs, laimingas paršiukas. Tau spėsti. Laimingas aš. Mėly svirteliai, šitą dainą noriu skirt mūsų gelbėtui, Bernardui. Uf, uf, uf. Dievo karalystė atvira kiekvienam kas. Ačiū, tėve. Gal ir pasibelsti, bet matot, užsisakiau. Kambarį pragarė pigesnis buvo. Ir eilės trumpesnis. Tu ką čia savo manai? Gal tu prisimink, aš čia savininkas?